Labas rytas, mėly žiūrovai ir kolegos. Šiandien esame Vokietijoje. Čia atvykome asistuoti šlioterio kompaniją vėl. Kaip ir prisimenat, mano pati pirmoji serija buvo Slovakijoje kartu su šlioteriu. Tai smagu patirti tą testinumą, kai vėl tenka atvažiuoti į tas pačias įmonės. Tai yra tikrai smagu. Šios komandiruotės tikslas yra sumontuoti bėgius transporteriams. Nes va, kaip ir matote, pastatas dar nėra pilnai pastatytas ir iki paskutinės statybų fazės mums reikia sumontuoti šitus bėgius. Nes po apačią bus negalima važinėti jokių transportų, nei forkliftų, nei žirkliniais keltuvais, nei niekuo. Bet darbas nėra sunkus. Tik yra vienas niuansėlis, kad statybininkai viską stato ir viską matuoja metrais, mes viską matuojam milimetrais. Tai keliaujam toliau ir parodysiu, ką mes jau esam nuveikę ir ką veiksim toliau. Tai Machinery Life, kur svajonė tikra, kelionė varžtai ir naktis pilna. Machinery Assist, mes kuriam rytojų, kiekvienas projektas lyg laimėtume rojų. Tai Machinery Life, čia mano kryptis, keliauju pirmyn, niekad nestabdys. Tai ne darbas, o gyvenimo kelias, kur kiekviena diena lyg nauja pradžia. Sunkiausia kliūtis, su kuria susidūrėme, tai buvo 6 metrų ilgio šitų bėgių užkėlimas prie lubų. Kadangi forkliftų užkelti nepavyksta, nes jisai kelia tik tai 4,5 metro ir nėra iki galo stabilu. Mes naudojam kitokios kelimo priemonės, gaila, bet negaliu parodyti. Tačiau viskas pavyko ir viskas pavyko tikrai saugiai. Aišku, pas mus pirmoje vietoje yra saugumas, kadangi šitoj statybų aikšteliai dirba nemažai pašalinių žmonių. Nenorime, kad jie pakliūtų po mumis, kad neužmestume nieko ant galvos. Tai visada pasirūpinam saugumu tiek savęs, tiek kitų. Kiek metrų visa linija šitą, kurį statom? 45 metrai. Sunku buvo. Visiškai ne. Kaip ir sakiau, kadangi statybininkai viską matuoja metrais, mes milimetrais, tai šitos kolonos prasikeičia per porą centimetrų viena nuo kitos. Tai mums viską tenka išlyginti štai tokiais pakištukais. Jie yra nuo 1 milimetro iki pusę centimetro. Štai truputėlis brėžinių, kuriuos galiu parodyti. Taigi mes montuojame šitus bėgius, ant kurių važinės transporteris. Viešbučių šviesos, miestas tylus, bet kai dirbu jaučiu, aš gyvas esu. Sistemos įsijungia ir pasaulis nušvinta. Tai mano mašinerį, čia mano mintys. Filmukas YouTube, kad prisimint akimirkas kiekvieną dieną. Kaip nauja istorija, iš mažo varžto į didelius darbus. Machinery Life mūsų gyvenime. Gal ir nieko į darbą važinėti. O mažu prašom, kad šitą klemas mums nupirktų. Šitą? Nu, į darbą važinėti. Artilerija. Numeris 1 būtume. Viskas gana filmuot varom. Dirbti jau laiką. Darbai truputį luktas. Nu, tai ne mūsų į darbą. Taip. Važiuojam. Nu va, sukabintos kabelių linijos. Bėgiai. Ir viską padarėm per savaitėlę. Projektas eina į pabaigą ir greičiausia, kad rytoj ryte važiuosim namo. Dar laukiam žinių iš šlioterio, ar daugiau nieko nebereikia padaryti. Ir viskas. Projektas bus baigtas. Metalas skamba kaip gražiausia daina. Rankos dirba.